Labadiena, čia karo kambarys ir pagrindinis mūsų kanalo warmongeris, Vaidas Saldžiūnas, dabar sulygins visą savo betoninių volų ir sityčios iš taikos. Labas, Vaidai. Labas, warmongeri. Štai yra filmas Marsas atakuoja, tai ten tas generolas, jisai tą žodį apvertė peacemongers, pasakė, ant tų liberals. Gerai, klausom tavęs, kas pribalėlino? Aš šiaip norėjau pakalbėti apie mažas problemas. Atrodo mažas, kas yra mažas problemas, kurios sukuria didelės problemas. Tai nėra kleckas ant marškinių, kuris gali sukelti didelių problemų, tai nėra jaugęs nagas pirštė, kuris gali sukelti operaciją. Tai yra, pradėkime nuo paprasto dalyko Wagnerio. Aš jau galvojau, kad apie šitą temą visi jau pamirš, nebekalbės. Praėjusią savaitę, sakau, pabaigiam su šitą temą, uždarom viskas, bet ne, iš naujo vėl viskas atgyja kaip zombis. Ir Wagner toliau neršia per visą informacinę erdvę, man galva neišneša, vakar skambina kolega žurnalistas, sako, gal gali pakomentuoti apie Wagner, aš gal negaliu patikėti. Negi vėl toliau tą patį reikia kalbėti ir daugelis žmonių tiesiog negirdi tų argumentų, jie tiesiog gyvena tame informacinėme nerime, kuris jiem neduoda kažkokio tai reikiamo atsakymo. Kągi reikėtų daryti, kaipgi čia turėtų viskas būti, ar čia iš tikrųjų reikėtų bijoti. Ir atsakinti klausimą, kiek laiko visą tai truks, matyt, atsakymas būtų paprastas. Tiek, kiek mes leisime ir tiek, kiek leis Lenkai. Nes dabar pagrindiniai žaidėjai, kurie žongliuoja apskritai visą Wagner temą, tai yra Lenkija. Yeah. Jau daug kalbėta, kad Lenkijoje šiais metais bus rinkimai ir jau vyksta ta rinkiminė kampanija ir Lenkų valdantiesiams reikia pasirodyti, nes nu, didžiulis gynybos biudžetas, jis auga, įsigymai yra. Stop. Truputį pakelkau, čia jūs pasen nusismukė mikrofonas. Ir tą laidą, jeigu tu padarysi labiau lius, kaip aš, vat tas, kur jūs susifiksuoja, tai jis tos problemos išvengsim tada. Gerai, nuo tos vietos toliau. Ir kalbant apie Lenkiją, daug kalbėta, kad šiemet yra rinkimai. Lenkijos valdantiesiems reikia pasirodyti, kaip jie atsiskaito už tą didžiulį gynybos biudžetą, kuris auga, už visus įsigymus. Ir kai yra grėsmė tariama arba reali grėsmė, kaip be pažiūrėsi į Wagner pasirodymą Baltarusijoje, visus tuos Wagner pareiškimus, visus Lukašenkos Putino pareiškimus apie tai, kaip Wagnerosai važiuos į komandiruotės į Varšuvą ir Žešuvą. Ir suvalkų koridorių, žinoma, visa tai dabar toliau skamba informacinė erdvėje ir jiem reikia reaguoti, tai jie tada ir permetinėja pajėgas. Ir toliau skaldo, ką jau galima drąsiai pavadinti, ir nesąmonės. Apie tai, kaip reikėtų reaguoti į Wagner tariamą tą grėsmę Lenkijai ir kiniams valstybėms. Mes ginam tas nesąmonės, kad Wagner yra didesnė už Lietuvos kariuomenę. Nu, tai čia yra tiesiog manipuliavimas, turint omeny, kiek yra realiai ir kokių Wagner šitų teroristų pačioje Baltarusijoje. Tai yra šimtais galima skaičiuoti, kur jie yra, kaip jie yra aprūpinti, kaip ginkluoti ir kokią realiai gali padaryti žalą, net ir provokacinę žalą kažkur tai pasienyje. Ir jeigu jau lyginam su Lietuvos kariuomenė, kur yra 20 tūkstančių plus, vien taikos metu, mes jeigu kalbame apie kažkokią tai karinę situaciją, tai reaguoja aišku ir šitos pajėgos, bet ir galima visą laiką rezervistų šaukti. Ir tai būtų gerokai didesnė, o Wagner tikrai nėra tokia didelė, turint omeny, kad jinai buvo ten keliasdešimt tūkstančių, bet didžioji dauguma visos tos masės tai buvo tiesiog iš kalėjimų paimti žmonės. Atmetus visą šitą, galima sakyti, kad Lenkija šitoje retorikoje šiek tiek prisižaidė. Ir prisižaidė, nes leidosi išprovokuojama realiai žaisti Lukašenko žaidimą. Ir mes to rezultatą pamatėme vakar. Rugpjūčio 1, Lenkams šventą dieną šiaip jau, kadangi tai yra sukilimo metinės, Varšuvos sukilimo metinės, Baltarusių kariniai sraigtasparniai pažeidžia Lenkijos sieną. Pažeidžia ne bet kur, o Belovežo girios, taip sakant, sankirtoje. Puščios. Belovežo gyre ir paties Belovežo miesteliu. Belovežo gyre, beje, lietuviškai Baltvyžis yra. Kodėl mes lietuviškai vadinam čia, aš nesigvežiu, kaip dažnai mėgstama kalbėti apie Kaliningradą sritį, kad čia Karaliaučius, ne Kaliningradas, panašiai. Belovežo gyre arba Baltvyžis, tai vis dėlto iš tikrųjų yra lietuviškų šaknų turinti teritoriją. Tai yra Nesvyžius, nesvyžius, jie sako. Jo. Ir šiuo atveju
Belovežo gyrė, taigi yra ta teritorija, tai ne tik tai Sengirė, Sengirė, čia tavo, mano manimas, vienas geriausių savo be epizodų apie Sengirę. Tai yra viena iš tų paskutinių likusių Europoje Sengirių tikrųjų didžiųjų. Ir tai yra ta gyrė, kurioje Jogaila ir Vytautas mėgdavo medžioti, kaupė atsargą Žalgirio mūšiui. Po 14 metų tenais medžiojau pramogai, kūrė savo tos medžiotojų namelius dvarus, paskui persikeliam kelis šimtmečius į priekį sovietmečių pamėgta medžiotojų vieta ir viena iš tų vilų Viskuliai, irgi lietuviškas beje pavadinimas, Baltarusija vieno Viskuli. Tai yra ta vieta, kur 91 metais Kanopas užvertė galiausiai oficialiai Sovietų sąjungą. Tai yra Belovežos tie garsieji susitarimai, kur palaidota Sovietų sąjunga. Jinai dabar yra paversta Lukašenkos rezidencija, viena iš rezidencijų. Ir jisai prieš keltę dienų tenais atvyko su sraigtasparniu, nusileido, tenai pabuvo, paskui nuskrido į agro miestelį Belovežskį, pasiskraidė, tada atgal nuskrido, prikomentavo, aišku, apie Suvalkų koridorių Wagner ir panašiai. Ir viso šito pasiskraidimo metu du baltarusių sraigtasparniai vakar kaip tik kirto sieną virš Lenkijos miestelio, nesupainiojimai, kelis kilometrus buvo įskridę į Lenkijos teritoriją. Ir, na, tada ir pasimatė ta tikroji Lenkijos visa gale ir viso šito jo sukelto šaršalo pasekmė. Kad pirmiausiai tai Lenkai neigė, kad buvo oro erdvės pažeidimas, bet kai tik tai pasirodė Lenkijos pačios žiniasklaidoje gyventojų nuotraukos, kur labai aiškiai matosi, labai lengva geolokeitinti, pats pasižiūrėjau, susiradau tą namą, virš kurio matosi sraigtasparniai. Aš labai atsiprašau, Vaivai, aš visą laiką, aš manau, kad ir žiūrovams irgi labai įdomus. Kaip vyksta techniškai tas geolokacinimas? Tu man gali paaiškinti. Yra įvairūs būdai, aš tai tuo primityviuoju būdu darau, tu matai kažkokius tai atpažįstamus objektus. Namas, stulpas, namas, medis. Stulpas, namas, medis, kelias ir dar kažkas. Tu žinai daugiau mažiau vietą, kur tai įvyko, nes apie tai nu, pranešama, taip. Jeigu žinai tą vietą taip. Daugiau mažiau. Tai šiuo atveju labai lengva, kadangi yra miestelis, jis nėra didelis, yra viena pagrindinė gatvė. Žmogaus faktorius, sakės rankos tavo. Aš galvoju, tai daroma elektroniniu būdu. Taip ir yra žinoma dar tos priemonės, bet aš tai paprastuoju būdu eini į Google Maps'us, Street View. Tikrai vadinkim kariuomenės, reiškia, žvalgybininkai, jie turbūt prieina ir čia kažkas panašaus, kai tu paimi nuotrauką, įmeti ją į Google ir jis atpažįsta ir taip tai buvo daug atveju, kai atpažino, kad verkianti mergaitė yra kadras iš vaidybinio filmo, o nesubombinta rusai. Ir tai, ir yra daug sudėtingesnių būdų, okay. Ką osinto bendruomenė irgi užsiema, gerai, tai tam galima pavydėti, bet šiuo atveju tai paprastesnis netgi būdas, kai tu gali tiesiog per Google Maps'us pasakyti. Ko gero greičiau tokiais atvejais. Jo, ir tu pamatai, kad yra tas pats namas, virš kurios skrenda, jis yra keli kilometrai Lenkijoje, tai supainioti tokią vietą baltarusių pilotams, nu, įmanoma, bet kai tu išskrendi iš girios pakraščio ir jau skrendi virš miestelio, žinodamas, kad yra šalia pasienis, nu, galima sakyti, kad tai vis dėlto tokia diena jo labiau Lenkams, galima sakyti, kad tai yra tyčinė arba netyčinė. Buvo šiandien pasirodė tų baltarusių projekto Gajun, ar Gajun, kaip jis vadinasi, tyrimas, kur visą tą kelionę laikė išdėliota ir papasakota, kad prieita prišvados, kad čia matyti netyčinis buvo įskridimas keli kilometrai. Gal netgi nėra taip dabar svarbu, ar čia tyčinis ar netyčinis, nes tokių atvejų tikrai yra buvę ir iš Baltarusių ir iš Rusų pusės ir Lietuva įskrenda Rusų ir Baltarusių sraigtasparniai. Galima prisiminti tą laisvės kelią prie Baltarusijos 20 metais, kai pasienyje Nausėda buvo, o tada Baltarusių sraigtasparniai kaip tik įskrido irgi panašus atvejis, kai Mi-24 įskrenda atako sraigtasparnis. Šiuo atveju buvo šitas ir dar Mi-8. Mi-8 MTV, tai vienas iš naujausių baltarusių turimų, jie turi jau na, nominaliai po keliasdešimt, bet realiai skraidančių yra po 14. Nes nu ne visus gali prižiūrėti. Ir pasirodo ties ir kas paneiškrido. Nu ir Lenkijoje, aišku, kyla didžiulė audra. Tokiu metu, kaip čia dabar taip galėjo įvykti, jeigu iš pradžių neigia, dabar jau kariuomenė nepripažįsta, išsikviečia baltarusių tą reikalų patikėtinę ant kilimėlio, įteikė manotą, viskas pagal procedūrą ir tada, kas praeina po to, pranešimas apie tai, kad Lenkija stiprins pajėgas pasienį, permės daugiau karių, ką tai reiškia, kas iš to, kad tų karių permės į pasienį. Problema šiuo atveju yra keleriopa. Pirmiausiai, jeigu mes kalbame apie Suvalkų koridorių, kaip koridorių, kaip yra Suvalkų koridorius angliškai? Gap.
Gap. Mind the gap. Taip, teisingai. Tai čia yra grinai iš šalto karo paimtas atitikmuo iš Fuldos gapo, Fuldos to koridoriaus, per kurį turėjo sovietų tankai slinktis vakarų Vokietijoje ir išeiti iki Reino, jos turėjo sustabdyti amerikiečių penktasis korpusas. Tikėtina, kad būtent ten būtų įvykę pirmieji branduliniai smūgiai iš amerikiečių beje pusės, nei iš sovietų. Stabdant sovietų ataką šiuo atveju suvalko tas koridorius amerikiečių arba na, dar kartais Estijos prezidentų Ilvesui priskiriam terminas, suvalko koridorius, bet grįžtant prie paties angliško termino gap, kas dar yra gap? Gap tai yra ne tik tai, kad koridorius ar kažkoks sprūdis yra tarpas. Ir kartais tai kalbama apie tą tokį, na, tarpą, erdvę arba intervalą tarp dviejų tokių, tarkime, situacijų, kai tu turi kažkokį tai, jau kalbama apie pajėgumus, pavyzdžiui. Jeigu tu turi pajėgumus ir tu ateityje planuoji turėti pajėgumus, bet šito pajėgumo resursas turimo esamo, jisai baigėsi, o ateityje planuojamo pajėgumo resursas operacinį pajėgumą pasieks, kai tu jau galėsi įdiegti savo karinėse pajėgose, jisai bus tik tai po kelerių metų. Ir tu turėsi tą kelerių metų gapą, kai tu realiai nieko neturėsi. Kartais tu turi galimybę, jeigu tu turi pinigų, arba jeigu yra rinkoje pasiūlymą, tu gali jį na, užpildyti kažkokio tai laikinu sprendiniu. Nusipirki, tarkim, artileriją ar tankus laikinus, tarkime, kaip dabar vat, Lenkai turi amerikiečių buvusių marinų tankus įsigiję, kol neatvyks naujausia Abrams modifikacija. Jie jais naudojasi ir toliau matyt naudos, gal modernizuos, bet tai yra laikinas sprendimas. O Lenkų problema šiuo atveju didžioji, kas beje ir mums yra labai aktualu, nes mes taip pat panašių problemų turime, tai yra oro gynyba. Ir Lenkų oro gynyba šiuo atveju yra pakankamai apirktinoje padėtyje. Atrodo, viskas gerai, Lenkija įspūdingais tempais už didelius pinigus šluoja viską pasaulyje, visose rinkose, tankus, artileriją, įskaitant oro gynybą, žinoma, ateis kažkada Patriot, tai yra kelios Patriotų baterijos. Visa tai puiku, bet Lenkija yra didelė šalis, jiem reikia daug ir jiem reikia čia ir dabar. O didžioji dalis visų sandorių, visi jie praktiškai yra numatyti į ateitį. 25, 26, 7, 9 metus ir taip toliau. Nuo dabar iki tada, kai jie gaus pakankamais kiekiais, kai jie sugebės visą tai integruoti, kai jie visą tai turės pas save galės valdyti, išmok žmonės valdyti visus tos pajėgumus, jie turės skylę ir jie dabar jie jau iš to turi. Tai kai sakoma, kad Lenkija kažką tai permeta į pasienį ir mum reikėtų panašiai elgtis, tai visuomet reikia paklausti, ką jie permeta. Šiuo atveju, kai buvo apie Wagner, žinia, tai iš karto permetė iš vakarų savo dvi brigadas, nors Lukašenka beje, kai įsikalbėjo per šitas kelias dienas, sakė, kad permesti iš tikrųjų buvo tik tai keli batalionai iš vakarų Lenkijos. Tai tiek, kiek Lenkai iš tikrųjų gali permesti. Yra viena medalio pusė. Kita medalio pusė, ką tu su tais permetimais darysi? Kai mes turėjome migrantų krizę 21 metais, tai irgigi buvo, pamenė, daug čianai lakstančių vištų be galvų, kvaksinčių, kasgi čia vyksta, kodėl mums nepadeda kariuomenė, ar kariuomenė turėtų imtis, buvo viešų susikirtimų tarp vidaus reikalų ministerijos, ar krašto apsaugos ministerijos, ar kariuomenės. Taip sakant, po stalu buvo daug įvairių diskusijų, pavadinkime, taip ir ginčių, kągi turėtų daryti kariuomenė, nes tu turi turėti kažkokį tai ilgalaikį planą. Tu negali tiesiog paimti, permesti ir ką tada tie žmonės darys, ką tie kariai darys, kaip jie gyvens, kur jie gyvens, laikinos stovyklos, kiek ilgai visa šita operacija truks, kokia operacija, kokie reikalavimai keliami, kokie galų gale įgaliojimai yra, ką daryti. Daug, atsimenė, buvo šitų diskusijų, ką kariai darys. Jeigu jie kartu eis su pasieniečiais, tada prieš juos ateis tie migrantai, kurie galbūt bus ginkluoti, ką Lukašenka leido suprasti, kad taip ir bus. Dabar panašytų situacija teoriškai kaip ir su tais pačiais Wagnerovcais. Wagneraitais. Ir kai tu nežinai iš tikrųjų, ko tu nori, bet tu nori pasirodyti prieš visuomenę, kad mes čia labai reaguojame, mes čia permetinėme pajėgas, tai realybė ir tavo lūkesčiai ir tavo įsipareigojimai šiek tiek išsiskiria. Lenkija tiesiog neturi pakankamai radarų, Lenkija neturi pakankamai oro gynybos priemonių, nei trumpojo nuotolio, nei vidutinio nuotolio, nei jo labiau ilgojo nuotolio.
Ir nebūtina, aišku, visko turėti, nes radarais tu gali aptikti ir tikėtina, kad bus ataskaitoje, kuri bus suderinta su NATO, daug labai absurdiškų pareiškimų jau šiandien viešoje erdvėje skambama, kad Lenkija vykdys tyrimą, bet taip pat bus įtraukta ir NATO ir tada netgi nuskambėjo toks pareiškimas, ar tai iš kolegų žurnalistų, ar tai iš politikų kažkurių, tai šiandien, kad... Na, tai mes lauksime, kągi NATO pasakys. Nu, NATO nėra kažkoks tai mistinis organas, kuris išlys ir visiems pasakys, kaipgi čia nais yra. Tai yra organizacija iš daugelio narių ir tas tyrimas, net jeigu jisai bus su keliom valstybėm vykdomas, tikėtina, kad jisai taip nustatys tą oro erdvės pažeidimą, bet tai yra ne pirmas, tikėtina, ne paskutinis. Ir čia nėra kažkas tai tokio įspūdingo. Bet aišku, visuomenėje yra tas lūkestis, kad nu, reikia jau reaguoti, reikia kalti, reikia dabar Baltarusiems duoti į dantis, taigi įvykdytas pažeidimas, ne? Va, pasižiūrim, ką daro turkai. Turkai 2015 metais paima ir nukala rusų lėktuvą Su-24, kuris ne kartą iš tikrųjų pažeidinėjo oro erdvę, tai nebuvo tiesiog vienintelis, tai buvo pakartotiniai turkų reikalavimai nevykdyti mūsų oro erdvės pažeidimų, nes jums baigsis blogai. O turkai turi tokią savybę, kad jie savo pažadų gali ir laikytis. Jie nebijo parodyti dantis, kadangi jie turi pajėgumus. Jie galbūt neturi tarkime, oro gynybos priemonių sausumoje, bet jie turi labai pajėgęs oro pajėgas, su kuriomis tuo metu patruliavo pasienyje, labai intensyviai. Tai numušė F-16, bet patruliavo ir daugiau lėktuvų ir apskritai ir visas žvalgybinis paveikslas, ką turkai turi ir mato, jisai buvo ir tada, egzistuoja ir dabar. Ir taip jie, kai turėjo tokią parengtį, jie tada galėjo įvykdyti tą misiją. Lenkai šiuo atveju tokios parengties pasienio neturi, nepaisant to, kad Lenkų pasienis yra, šiaip jau žmonės pamiršta, trumpesnis už Lietuvos, kalbant apie pasienį su Baltarusija. Lenkai turi apie 400 km su Baltarusija, Lietuva 180 maždaug. Ir jeigu tu permetinėsi daug pajėgų į pasienį iš vakarų į rytus, ko šiaip Lenkai istoriškai, na bent jau pastarosius 14 metų rytuose nelabai turėjo prie rytinių sienų. Tai visą laiką reikia spręsti įvairiausius infrastruktūros klausimus, vis reikia turėti omeny, kur tu kokius radarus statysi ir kodėl, ką tu su tuo pajėgumu nori pasiekti. Ir kol tu neturi pakankamai tų pajėgumų, tu negali palikti plikos kažkur tai sienos, tol tu turi versti su tuo, ką turi, arba žaisi tuos politinius žaidimus, ką Lenkai daro. Iš pradžių neikti, o paskui labai garsiai šaukti, mojuoti kumščiu, tarsi tu kažką tai čianais parodysi. Lenkai jau ne kartą šito karo apskritai Ukraino metu prasileido. Buvo, kaip paminam, ukrainiečių raketą įlėkė į Lenkijos teritoriją, nu nelabai apsiginsi tu nuo to. Įlėkė rusų berods kruizinė raketa, pakankamai toli nuskrido ir Lenkijos valdžia stengėsi tokius nemalonius incidentus užglaistyti, kad visa tai kažkur tai nugultų, pasimirštų ir tikėtina, kad dabar po šito incidento, jau kai kyla tie nemalonus klausimai, bandys nukreipti temą, jau dabar iš tikrųjų bando nukreipti temą į kitą pusę, kas su Wagner tema apskritai ir yra, bandymas nukreipti nuo esminių problemų. Kaip ir Lietuvoje, bet kai kalbama apie tankus, tai tada iš karto pasisuko tema apie riboto naudojimo informacijos atskleidimą ar neatskleidimą. Nu ir, o iš tikrųjų, taigi esmė yra visai kitur, apie pačius tankus kalba eina. Ir kai Lenkai turi šitą būtent capability gap, kai jie nori labai greitai jį užkamšyti, tarkime, virš Lenkijos, kaip ir virš Lietuvos, šiaip nuolat nuo karo pradžios, bet dar ir prieš karą, patruliuoja, vat kalbant apie NATO pajėgumus, tai yra tas bendras vienas iš rytų NATO pajėgumų, tai NATO AVAX orlaiviai. Tai yra didžiuliai Boeingai su besisukančiais radarais, kurie stebė oro erdvę, o taip pat gali stebėti ir tai, kas vyksta sausumoje. Skraido ne tik tai AVAX-ai, skraido ir kitokie lėktuvai, skraido beje ir švedų lėktuvai, švedų elektroninės žvalgybos lėktuvai. Švedija taip dabar jo NATO narė, bet skraido dar nebūdama NATO narė virš Lenkijos teritorijos labai gausiai rinkdama informaciją, kas dedasi Baltarusijoje, kalbant apie rusus ir pačius baltarusus. Ir būtent iš Švedijos Lenkija perka švediškus AVAX-us, tai yra SAP-340, nedidelis turbopropas lėktuvas, kuris naudojamas kaip ir keleivinis Vilniaus oro uoste, tikrai matyti esame matę tokių lėktuvų, jo žvalgybinė versija, kur vietoje besisukančios lėkštės yra tokia kaip lenta, bet tai irgi yra radaras, kuris skenuoja, mato kelių šimtų kilometrų spindulių, du tokius lėktuvus greitai perka. Jis yra... Sakau, kad ten šitas šildytuvas elektrinis. Jo, labai keistai, atrodo, kad kažkokia tai, nežinau... Stačiakampis pailgas labai, gerai, tas.
gabena kažkokias tai slidinėjimo lentas. Ir šitie lėktuvai, aišku, lenkams labai pervers, bet visą laiką su tokiais pajėgumais reikia prisiminti, kad kol tu juo išmoksi naudotis, kol tu įjungsi į bendrą tinklą, kol tu visą tą pajėgumą integruosi kartu dar kartu su visom kitom NATO struktūrom, nes Lenkijoje taip pat yra ir amerikiečių pajėgumai, ir Žešuvą reikia ginti, tai daug ir kitų šalių orlaivių skraido. Kad nebūtų kažkokių tai incidentų, kad dabar Lenkai parodo dantis ir jau mes jau numušinėsim visus baltarusių atskrenančius dalykus ar mušim visus Wagnerusus, kad nesigautų blue on blue situacijos, kai yra iš esmės nukalamas draugiškos pajėgos, savos pajėgos. Tai iki to laiko Lenkai vis dar turės problemų ir Rusai, ir kartu ir Baltarusiai šituo akivaizdžiai naudojasi. Jie naudojasi 21 metais mumis, migrantų krize, nes puikiai žinojo, kad pasienis mūsų yra nepridengtas. Tai Baltarusijos režimas šitas puikiai išnaudojo šitą situaciją. Galbūt jam taip nesigavo, jie sukėlė krizę pas mus, bet mums išėjo tai naudo, kadangi mes pasistatėme galų galę tam tikrą sieną. Na, nėra neįveikiama, kaip ir Lenkijos siena nėra neįveikiama. Baltarusių tiek pasieniečiai, tiek KGB-šnikai, tiek armija už pinigus ar pagal įsakymą toliau vedžioja tas migrantų grupės, pjauna tas tvoras, pastatytas bent jau Lenkijos pasienyje. Ir šitos provokacijos tikėtina tęsis, bet tai yra tiesiog įrodymas, kaip tu, būdamas Baltarusija, kuri šiaip yra biedna valstybė, nu visiškai biedna, kuri neturi normalios kariuomenės, apie ką mes jau nekartą esame kalbėję, kad iš tikrųjų kaip yra rimta teoriškai jėga ant popieriaus, bet vat realiai pasimato, kad tai yra daugiau popierinė kariuomenė skirta vat, pagazinimo tokioms akcijoms. Ir kaip tu su tokiamis pagazinimo akcijomis, tai yra sukurdamas mažą iš tikrųjų problemą, gali pridaryti didelių problemų Lenkijos viduje. Tai ten, aišku, matyt, neatsilieps rinkiminiai situacijai, nebent jau visiškai susifeilintų Lenkai. Bet nukreipti naratyvai visai kitą pusę ir prikurti problemų tikrai Baltarusiai sugeba. Lygiai kaip ir Rusai. Ir tai akivaizdžiai matosi ir pačiame Ukrainos kare. Nes, na, kalbant apie Ukrainos karą, atrodytų, kiek daug su tais nedideliais ištekliais tu gali pridaryti. Na, ukrainiečiai, mes žinome, pernai vasarą su labai nedideliu skaičiu keliasdešimt paleidimo įrenginių Haimarsų pridarė dalių problemų visai Rusijos armijai, sugebėjo surengti didelės kontrpuolimo sėkmingas operacijas, aišku, prisitaikė Rusai. Šiemet matome panašią situaciją su Storm Shadow, Rusai bando prisitaikyti, nepavyksta iki galo prisitaikyti, ukrainiečiam tas, kadangi jų kontrpuolimas šiuo metu yra įstrigęs, nu, dabar oficialiai tikrai galima pasakyti, kad jis kontrpuolimas yra dėje įstrigęs, dėl nu, visų tų priežasčių, kurias mes esame minėję, tai minų laukai Rusijos gynybos linijos, bet ir nesugebėjimas ukrainiečių pačių vykdyti tas sujungtas operacijas. Reiškia, kai tu gali tik tai labai nedideliais vienetais vykdyti vieną po vieną, vieną po kitos labai nedidelės operacijas polamasės ir atsikovoti tam po kelis šimtus ar po kelis kilometrus daugiausiai. Ir kai aš praėjusią savaitę sakiau, kad galbūt sulauksime gerų žinių ir iš karto akurat kitą dieną po laidos buvo tų atrodo gerų žinių, jau atrodo vos nebuvo proveržis, atkovotas vienas kaimas reikšmingas, atrodo jau prasilaužė, jau praėjo iki šitų surovykino dantų, tų betoninių įtvirtinimų pirmoji jau pasiekta pirmoji linija. Nu, bet tai ką tai reiškia pirmoji linija iš trijų, turint omeny, kad dar kelios linijos būtent yra užnugarė ir dar yra jų pilna pridaryta Krymo prieigose ir pačiame Kryme. Ir taip prieita prie tų linijų, bet kažkokio tai proveržio nepavyko. Daug kas kalba, kad trūksta F-16, trūksta Takamsų ir tų kitų Wunderwaffe. Bet kaip ir Lenkijos atveju, taip ir Ukrainos atveju reikia suprasti, kad taip, mes galime sakyti, kad visų šitų ginklų reikėjo anksčiau, reikėjo ir tankų anksčiau, ir F-16 reikėjo mokytis gerokai anksčiau. Bet nu, realybė yra ta, kad tik tai dabar, kalbant apie F-16, tik tai dabar jais pradedama ir netgi dar nepradėta normaliai treniruotis, o tie šarvuotieji daliniai, kurie su vakarietiškais tankais yra įvedami į mūšį, jie vis dar patiria didelių nuostolių, būtent dėl tų pačių problemų, kurios buvo akivaizdžios nuo pat birželio mėnesio, kai buvo paleisti į ataką šitie daliniai. Tai, na, taip, ir Leopardai, ir Bradley, jie gali geriau apsaugoti karių gyvybės, bet jie yra pamušami, išvedami iš rikiuotės,
pasistumėjimo į priekį nėra, propagandinė pergalė rusų pusėje, na bent jau propagandinė, kad nepavyko štai su leopardais prasimušti, vadinasi, kontrpuolimo žlugo. Nereiškia, kad jisai žlugo, bet ukrainiečiai patiria daug nuostolių dėl tų pačių priežasčių, apie ką buvo vėlgi ir kalbėta. Tiesiog negali vykdyti tų operacijų, kurių tiesiog nesimokė arba neturėjo pakankamai laiko. Negali tiesiog štabo karininkų per kelias savaitės ar per kelis mėnesius paruošti taip, kaip vakaruose paruošė per kelis ar keliolika metų. Nu, tiesiog nebūna stebuklų. Norisi, kad jie būtų, mes labai norime ir kartais mūsų tie lūkesčiai taip, kaip mes norime, kad būtų, mums užtemdo protus, netgi apie save galiu pasakyti, netgi, kad užtemdė man protą, aš tikrai tikėjusi, kad bus ir naktinių daugiau operacijų, bet nu, tiesiog realybė ta yra, kad negali jie kol kas prasiveršti taip, jie daro labai daug proporcingai negi didesnių nuostolių Rusijos gilumoje, tai tie Storm Shadow smūgiai yra ir kalbant apie logistikos aprūpinimo linijas labai svarbus, smūgis buvo geležinkelio tiltui, daug svarbesnis negu tiesiog vien Krymo tilto tą dalį, kur važiuoja sausumos transportas, ne geležinkelio, bet automobiliai. Tai daug svarbiau yra pažeisti geležinkelius, kuriais Rusijoje iki šiol nuo 19 amžiaus vykdo didžiąją dalį savo visų aprūpinimo operacijų. Taip svarbu smūgiuoti vadavietėms, ypač svarbu smūgiuoti Kryme esantiems ir fronte Zaporižės srityje arba Luhanskė Donetskė esančiams amunicijos sandėliams, kadangi rusai dozuoja iš visų tų pranešimų labai akivaizdu, kad rusai dozuoja artileriją. Mhm. Tai reiškia, jie gali turėti daugiau artilerijos pačių pabūklų arba salvinės ugnies sistemų, daugiau negu ukrainiečiai, bet jie negali tiek iššaudyti sviedinių, kiek jie norėtų. Čia yra tas paradoksas. Tai vadinasi, reikia kalti per šaudmenų sandėlius, visiškai išsekinti jų tiek artileriją, kiek įmanoma, tiek sukurti badą, kad jie nebegalėtų lemiamų momentų, kai ukrainiečiai jau mes jau savo tą ar trečią ir antrą, nes dabar jau teoriškai yra antrasis rezervas yra mestas. Pirmoji banga, kuri buvo birželį, jinai išsikvėpė, rotuojasi daliniai, metamas antrasis rezervas. Dabar kaip tik prieš kelias dienas visą tai buvo ir kai ta trečioji banga paskutiniai rezervai bus mesti, tikėtina, na, bent jau tas vat, būtent tikėjimas, ar ne tiek tikėtina, kiek tikėjimas tuo, kad ukrainiečiam pavyks prasilaužti galų gale pro vieną ar kitą liniją, o rusai neturės kuo atsakyti, išskyrus prieš tankinį ugdėmę, išskyrus tais minų laukais, kuriuos galbūt pavyks pralaužti, turint omeny, kad rusai na, va, tik tai tuo ir galės gintis. Bet čia yra daugiau tikėjimo dalykas negu reali situacija, kiek kartų jau per šituos va, 2 mėnesius ukrainiečiam teko susidurti, tai vien sėkme tikėjimu pasikliauti vargu ar galima. Sėkmingiau iš tikrųjų vyksta toks operacijos, kuriuose ukrainiečiai naudoja ne vakarietišką techniką, o tą, kurią turi. Ir naudoja tą taktiką, kurią naudoja iki šiol, ypač Chersono operacijos metu pernai. Tai yra tas sekinamas ilgas karas, kai žingsnis po žingsnio, apkasų linija ir tvirtinimų linija po apkasų linijos ir tvirtinimų linijos, slenkamasi pirmin ir rusai yra sekinami. Taip, ukrainiečiai irgi yra sekinami, taip jų atsargos yra senkančios, bet jos yra nuolat taip pat papildomas. Mes nežinome realiai tos va, tikrosios Rusijos aprūpinimo situacijos. Mes žinome, kad jie tausoja šaudmenis. Ar galima sakyti, kad jeigu ukrainiečiai būtų iš visas pasaulis, normalus pasaulis būtų žinojęs, kad tai bus, tai būtų iškart imtas užnugario smūgių to, ką jie dabar daro?